Sveikiname Jūs mūsų kanale. Šiandien apžvelgsime suvirinimo pulso automobilį Toros MIG-200 Double Pulse LCD, kodas M2009, jo savybės ir komplektacija. Pirmiausia, pakalbėsime apie pagrindinės aparato funkcijas ir pažiūrėsime į dėžės turinį, o tada keliausime į mūsų dirbtuvės ir virinsim plėną, nerūdėjantį plėną. Taip pat ploną bei storą aliuminį, viengubo ir dvigubo impulsinių suvirinimo režimuose ir bei jų. Taip pat apžvelgsime aparato galimybės MMA ir TIG-DC režimuose. Šiame vaizdo įraše, kaip visada, bus labai daug suvirinimų. Aparatas virina režimuose MIG, MMA ir TIG-DC ar TIG-LIV. MIG režime taip pat yra prieinamos viengubo ir dvigubo impulsinio suvirinimo funkcijos Pulse ir Double Pulse. Aparatas valdomas sinergiškai, o patogesniam suvirinimo parametrų reguliavimui ir rodymui skirtas skaitmeninis LCD ekranas. Kartu su aparatu tiekiamas 3 m ilgio suvirinimo degiklis, elektrodo laikiklis ir žeminimo gnybtas su 3 m kabeliais. Taip pat pridedami papildomi voleliai skirti įvairiaus diametro aliuminio vieloms. Aparato viduje yra rytis laikiklis. Jis apskaičiuotas 5 kg svorio vielos rytiai arba 2 kg, jei naudojama aliuminio viela. Padavimo mechanizmas metalinis su 4 padavimo valeliais. 2 vedantieji ir 2 prispaudžiamieji. Prispaudimo jėga nustatoma iki minimalios būtinos, neįtraukiant laido deformacijos ir tuo pačiu užtikrinant vienodą ir nenutrūkstamą suvirinimo vielos tekimą į suvirinimo zoną. Spaustuvas reguliuojamas rankena. Galinėme skydelėje yra korpuso įžeminimo jungtis, dujų žarnos prijungimo droselis ir vėdinimo sistemos ventiliatorius. Maitinimo kabelis, aparato įjungimo ir išjungimo jungiklis. Priekinėme skydelėje yra 2 lizdai skirti masės gnybto ir elektrodo laikiklio pajungimui. Poliariškumo keitimo gnybtas. Eurojungtis degikliui. Degiklio variklio maitinimo jungtis spool gun. Ir, žinoma, LCD valdymo skydelis, apie kurį pakalbėsime detaliau. Tikslesniam ir patogesniam suvirinimo parametrų nustatymui naudojamas LCD ekranas. Dešinysis function ar funkcija mygtukas pereiti prie kito meniu punkto. Kairysis function ar funkcija mygtukas grįžti į ankstesnį meniu punktą. Naudojant šį daugiafunkcinį kodavimo įrenginį galime pakeisti pasirinkto parametro vertę. Norėdami grįžti į ankstesnį ekraną, paspauskite Return mygtuką. Pusiau automatiniam suvirinimui MIG galimi 2 valdymo režimai – MIG rankinis ir Auto sinergetinis. Sinergetinėme režime galite pasirinkti Material Selection – suvirinimo vielos medžiagą, mažaanglio, nerūdėjančio plieno, aliuminio ir vario suvirinimo viela. Wire – suvirinimo vielos skersmuo. Thickness – storis – suvirinamos detalės storis. Aparatas savarankiškai nustato likusius suvirinimo parametrus.
Rankinio valdymo režimų galima pasirinkti Pulse Mode – impulso režimas, suvirinimas be impulso, suvirinimas vienu impulsu ir suvirinimas dvigubu impulsu. Toliau degiklio paleidimo valdymo režimai. Pirmas 2T. Paspaudus degiklio mygtuką ir jį laikant, lankas užsidega ir tiekiamas apsauginės dujos. Paleidus mygtuką, lankas užgesta ir sustabdomas apsauginių dujų tiekimas. 4T. Pirmą kartą paspaudus ir atleidus degiklio mygtuką, užsidegs lankas ir pradės eiti apsauginės dujos. Suvirinimas sustoja, dar sykį paspaudus degiklio mygtuką. Spot. Paspaudus ir laikant nuspaustą degiklio mygtuką, nustatytą išankstinio tiekimo laiką tiekiamos apsauginės dujos, o lankas užsidega. Suvirinimas vyksta per nustatytą suvirinimo laiką, tada užgesinimas lankas ir po nustatyto galutinio tiekimo laiko apsauginių dujų srautas nutrūksta. Praėjus nustatytam pauzės laikui, lankas vėl užgydamas ir toliau tiekiamos apsauginės dujos. Laikydami degiklio mygtuką, pakartosite suvirinimo ir pristabdymo ciklą, kol mygtukas bus nuspaustas. Atleidus mygtuką, lankas užgesinamas ir po nustatyto laiko po dujų tiekimo nutrūksta apsauginių dujų tiekimas. Šį režimą patogu naudoti, kai reikia padaryti daug to paties dydžio ar ilgio sukabinimų ar trumpų siūlių. S2T. Paspaudus degiklio mygtuką ir jį laikant, pradedamas tiekti apsauginių dujų srautas. Suvirinimo lankas uždegamas pradinėme srovės lygyje. Srovė tolygiai pakyla nuo nustatyto pradinio lygio iki suvirinimo srovės lygio ir nustatytą pakilimo laiką. Vėl paspaudus mygtuką ir jį atleidus, suvirinimo srovė nustatytam kritimo laikui sumažinama iki nustatytos kratorio užpildymo srovės lygio. Užgesinamas lankas nustatytam galutinio tiekimo laikui tiekiamos apsauginės dujos ir po to išjungiamos. S4T. Paspaudus ir laikant degiklio mygtuką, pradedamas tiekti apsauginių dujų srautas. Suvirinimo lankas uždegamas pradinėme srovės lygyje ir taip tęsiasi tol, kol laikomas degiklio mygtukas. Atleidus degiklio mygtuką, srovė per nustatytą didinimo laiką sklandžiai pakyla nuo nustatyto pradinio lygio iki suvirinimo srovės lygio. Dar kartą paspaudus degiklio mygtuką ir nustatytą kritimo laiką, suvirinimo srovė sumažėja iki nustatytos kratorio užpildymo srovės lygio. Lankas dega šioje srovėje tol, kol laikomas degiklio mygtukas. Atleidus mygtuką, lankas užgesta ir nustatytam galutinio tiekimo laikui tiekiamos apsauginės dujos. Po to jos išjungiamos. Kai naudojate degiklio paleidimo valdymo režimą 2T, 4T, Spot, S2T, S4T, vartotojas turi prieigą prie papildomų kiekvienų režimų nustatymų. Prieiga prie papildomų nustatymų pasiekiama mygtuku Execute. Prie Flow – išankstinis dujų tiekimas. Start Current – pradinė srovė. Upslope – laikas, per kurį padavimo greitis veikiant pradinę srovę padidės ar sumažės iki padavimo greičio esant maksimaliai srovei. Downslope – srovės nykimo laikas nuo didžiausio lygio iki kratorio užvirinimo srovės lygio. Crater Current – kratorio suvirinimo srovė. Padavimo greitis kratorio suvirinimo srovei. Post-flow – baigtinis dujų tiekimas. Papildomi spot režimo nustatymai. Prie flow – išankstinis dujų tiekimas. Spot on time – taškinio suvirinimo įjungimo laikas. Spot off time – taškinio suvirinimo pauzės laikas. Post flow
Baigtinis dujų tiekimas. Material selection – medžiagos pasirinkimas. Suvirinimo vielos medžiaga. Mažaanglio, nerūdėjančio plieno, aliuminio ir vario suvirinimo viela. Wire – suvirinimo viela. Suvirinimo vielos skersmuo. Feeding speed – padavimo greitis. Didėjant tiekimo greičiui, didėja suvirinimo lanko srovė. Voltage – suvirinimo įtampa. Didėja padidėjus įtampai ant lanko. Taip pat padidėja šilumos tiekimas į suvirinimo zoną. Inductance – induktyvumas. Teisingai parinktas suvirinimo induktyvumas sumažina susidarančių purslų kiekį. Tai priklauso nuo suvirinimo vielos skersmens, naudojimo apsauginių dujų, srovės ir suvirinimo padėties. Sumažėjęs induktyvumas daro lanką stabilesniu ir labiau koncentruotu, o didėjant induktyvumui atsiranda daugiau skysčio ir sumažėja purslų. Tinkamai pasirinkus, lankas yra stabilus, skysto metalo lašeliai bus perkeliami vienodai, suvirinimo baseinų dydis bus pastovus ir sklis būdingas pasikartojantis garsas be purslų ir sprogimų. Dvigubo impulsų režimu yra keletas papildomų parametrų. Dual pulse frequency – dvigubo impulso dažnis. Dual pulse duty cycle – dvigubo impulso skvarbumas. Peak feeding – maksimalus tiekimo greitis. Vielos tiekimo greitis maksimaliai dvigubo impulso srovei. Tiek režimo nustatymai. Welding current – suvirinimo srovė. Suvirinimo srovės vertė nustatoma naudojant kodavimo įrenginį. Lankas uždegamas kontaktiniu metodu, kai volframo elektrodas atsiskiria nuo ruošinio po trumpo prisilietimo. Dėmesio! Suvirinimo aparatas leidžia atlikti bet kokio tipo metalų, išskyrus aliuminį, tik suvirinimą nuolatinę srovę argono aplinkoje. Būtina naudoti rankiniu būdu valdomą argonų suvirinimo degiklį, nes aparatas tik režime neturi elektrinio apsauginių dujų tiekimo vožtuvo. MMA režimo nustatymai. Welding current – suvirinimo srovė. Pagrindinė suvirinimo srovė. Nustatoma pagal elektrodų gamintojo rekomendacijas. Lentelė su rekomendacijomis pateikiama ant pakuotės su elektrodais. Hot start current – karštojo paleidimo srovė. Trumpalaikis srovės padidėjimas uždegant elektrodą. Palengvina suvirinimo pradžią ir užtikrina reikiamą metalo sušilimą suvirinimo pradžios zonoje, o tai užtikrina teisingą siūlės susidarimą pačioje pradžioje. Force current – srovės stiprumas. Lanko forsažas – stabilizuoja lanką, nepaisant jo ilgio svyravimų. Sumažina purslų kiekį. VRT – tuščios eigos įtampos sumažinimas iki saugios vertės. Norėdami išsaugoti sureguliuotus suvirinimo parametrus mašinos atmintyje, 5 sekundės palaikykite nuspaudę Function mygtuką ir atleiskite.
ekrane pasirodys išsaugotų parametrų sąrašas. Pasukdami į kodavimo įrenginį, pasirinkite prietaiso atminties gardelės numerį nuo 1 iki 18. Tada patvirtinkite išsaugojimą paspausdami Execute mygtuką. Parametrai bus išsaugoti pasirinktoje atminties gardelėje. Norėdami atstatyti suvirinimo parametrus į gamyklinės vertės, galite paspausti ir palaikyti Return mygtuką 5 sekundės ir atleiskite. Visi nustatymai grįš į gamyklinius numatytusius nustatymus. Taip iš naujo nustatomas pasirinkto atminties langelių turinys. Informacija apie nustatymus likusiuose langeliuose išsaugoma. O dabar eime į mūsų dirbtuvės. Išbandykime aparatą. Что, есть какие-то подвижки?
Svarbus dalykas. Kiekvienas aparatas storas prieš pateikdamas į prekybą būtinai būna išbandomas mūsų dirbtuvėse. Ir dėkojame, kad žiūrėjote šį įrašą. Spauskite like, prenumeruokite į mūsų kanalą naujienas. Iki.